Labą dieną, ponios ir ponai. Sveikiname visus susirinkus į Garliavos sporto ir kultūros centrą, kuriame netrukus prasidės 2016 metų Lietuvos rankinio federacijos CBET Super Taurės kovos. Dvi stipriausios vyrų ir moterų komandos šiandien grumsis dėl pagrindinio NRF klubinio trofėjaus. Tuo tarpu jūs, mėly sirgaliai, kviesime dalyvauti įvairiuose žaidimuose bei atrakcijose, kurias paruošė Lietuvos rankinio federacijos bičiuliai Hummel bei Gardėsis. Tikra rankinio fiesta šurmuliuos čia, LRF Super Taurės turnyre, linkime visiems kuo stipriausių emocijų. Na, o moterų rungtynėse susitinka Kauno, Akna Žalgiris ir Kauno rajono Kaskada SC Garliava SM komandos. Visų pirma, ponės ir ponai, sutikite Kauno Akmen Žalgiris ekipą. Komandos sudėtis. Pirmasis numeris – Ugnė Genevičiūtė. Trečiasis numeris – Lina Lukoševičienė. Penktasis numeris – Austėja Narauskaitė. Septintasis numeris – Neringa Kudaitytė. Devintasis numeris – Klaudija Šidlauskytė. Dešimtasis numeris – Laura Žukomaitė. 11. Numeris – Deimantė Baranauskaitė. 13. Numeris – Audinga Kniubaitė. 15. Numeris – Gabrielė Vaičiūtė. 18. Numeris – Simona Ieškūmėtė. 22. Numeris – Gabrielė Jėtašauskaitė. Ir 24. Numeris – Greta Purkaitė. Komandos oficialus asmenės. Vyriausiasis treneris – Antanas Karvalius. Trenerė Aulika Cedešienė, kinesterapeutas Dominikas Pakarklis, tai prezidentas Julius Būda. Na, o dabar garsiomis ovacijomis pasveikinė Kauno rajono Kaskada HC Garliava SM komanda. Pirmasis numeris – Greta Gorlova. Antrasis numeris – Rusnė Markinaitė. Trečiasis numeris – Aira Balčiūnėlė. Penktasis numeris – Justė Janusevičiūtė. Šeštasis numeris – Karolina Sparnauskaitė. Aštuntasis numeris – Paulina Vaitkevičiūtė. Dešimtasis numeris – Joana Šiučiūnaitė. Vienuoliktasis numeris – Rūta Gernytė. Penkioliktasis numeris – Evelina Dževerenkaitė. Šešioliktasis numeris – Benita Šliupaitė. 21. Numeris – Greta Rinkevičiūtė. 28. Numeris – Greta Valatkevičiūtė. 37. Numeris – Emilija Aglinskaitė. Komandos oficialus asmenys – vyriausiasis treneris Miglius Astrauskas. Trenerė Ernesta Žilienė. Kinesterapeutė Saulė Salatkaitė bei klubo vadovė Rita Urnikienė. Šių rungtynių teisėjos – Viktorija Kijauskaitė ir Aušra Žalienė. Rungtynių inspektorius – Artūras Malašinskas. Na, o dabar, mėly žiūrovai, jums sušauks Garliavos gimnastikos ir laisvalaikio studijos Šiksta aerobinės gimnastikos sportinės šokėjos. Komandos ruošiasi rungtynėm. I'm gonna give up 'cause you're still somewhere out there. Nothing you know what's going on.
norint užtikrinti sąžiningas sąlygas visiems žaidėjams. Labas rytas visiems įsijungusiems su mūsų tiesioginė transliacija iš Garliavos. Čia netrukus startuoja naujasis 2018-2019 metų Lietuvos rankinio sezonas ir kaip jau įprasta penktus metus iš eilės, jis startuos su LRF Super Taurės varžybomis šiais metais. Šis renginys vadinasi dar remėjo vardu Sibet LRF Super Taurė ir pradėsime. Šį renginį, šį mačą nuo dviejų stipriausių Lietuvos moterų rankinio ekipų akistatos. Kaip jau kelerius metus iš eilės, esame įpratę Kauno Akme Žalgiris prieš Kauno rajono HC Garliava SM Kaskadą. Ekipos pakeitusios gana ženkliai savo veidus tarp sezonų, galima drąsiai sakyti netgi ir susilpnėjusios, bent jau taip atrodo vizualiai pasižiūrėjus į ekipų sudėtis ant popieriaus apie tuos pasikeitimus. Sudėtise be abejo tikrai papasakosiu transliacijos eigoje, dabar pradeda pirmąją ataką Kauno Akme Žalgiris ir Greta Burkaitė pelno pirmąjį žalgiriečių įvartį. Žalgiris šį sezoną turi labai elementarų tikslą apginti viską, kai iškovojo pernai Audinga Kniubaitė 2-0 ir Benita Šliupaitė antrą kartą iš eilės yra priversta traukti kamuolį iš savo ginamų vartų. Žalgiris pradeda intensyviai. Šį susitikimą du įvarčiai Garliava kol kas negali atsakyti niekuo. Na, tiems, kurie galbūt mažiau sekė vasaros abiejų komandų darbus, iš karto galima pasakyti, jog Garliavoje šį sezoną nematysime. Na, jau šios komandos praktiškai simboliu tapusios Laimos Bernatavičiūtės, panašu, jog Laimos rankininkės karjera baigta, na, bent jau šį sezoną jį kol kas nestartuoja Kauno rajono komandoje ir tikrai reikės ieškoti, kuo pakeisti šią. Viena iš komandos lyderių garlevietėms yra ir daugiau netekčių šioje komandoje. Nematysime rungtyniaujančios Ugnės Slavėnaitės, Kamilės Bušaitės žaidėjų, kurios tikrai tempė į priekį Garliavą ne vienerius metus iš eilės, tačiau Kauno rajono komanda garsėja tuo, jog turi stiprią sporto mokyklą, turi vadinamąją piramidę ir jau šį sezoną matome prie komandos prisijungusias šios mokyklos auklėtinės, kurioms tai bus puiki, manau, patirtis jau dabar rungtyniauti aukščiausioje Lietuvos moterų lygoje, tačiau kol kas prieš Žalgirį jos nelabai ką gali pastatyti rungtynių pradžioje ir verčia šiek tiek sunerimti savo naujai ekipos trenerį Miglių Astrauską, kuris stojo prie Garliavos SM vairo. Šį sezoną pažiūrėsime, kaip Miglių Astrauskui seksis sustatyti naujos, galima sakyti iš esmės naujos komandos žaidimą, kadangi braižas turės tikrai kisti. Čia Emilija Glenskaitė pirmasis Garliavos SM įvartis šiame mače.
Pakalbėjau jau gana nemažai apie tas netektis, kurias turi Garliavos komanda, jų neką mažiau turi Rakme Žalgiris, Inesa Verbovik, Dovilė Ilčiukaitė, Simona Kazlauskaitė, na dabar jau Kolosove, Gerda Trušytė, bei Asta Čižaitė, visos šios rankininkės šį sezoną nevilkės. Kauno Akme Žalgiris marškinėliais, kaip to nedarys ir dvi komandos vartininkės, Kristina Kvedarinė, kaip daugelis, manau, žinote, baigė karjerą tiek nacionalinėje moterų rinktinėje, tiek ir Akme Žalgiris klube. Taip pat Evelina Stukaitė šiemet taipogi nebeatstovauja Akme Žalgiris klubui neoficialiais duomenimis dėl sveikatos problemų. Negali tęsti kol kas, bent jau rankininkės karjeros Evelina Stukaitė, ir na, tai yra puikus šansas, puiki galimybė iki tol buvusiai trečiai ekipos vartininkai Gabrielė Janušauskaitė sužibėti, jei šis sezonas gali tapti tikrai labai svarbus ir lemtingas. Na, Antanas Karbalius, ieškodamas kuo pakeisti išvykusias komandos lyderės, tikrai buvo priverstas paplušėti ir keletas jaunų merginų prisijungė prie Akme Žalgiris ekipos, taipogi pasikviesta iš Šiaulių Lina Lukoševičienė, prieš tai geriau žinoma kaip Lina Abramauskaitė, į kol kas tiesa stebi komandos pasirodymą nuo atsarginių žaidėjų solelio. Tačiau ir be jos paslaugų žalgirietėms rungtynių pradžia klostosi tikrai gana neblogai. Na, šiuo metu Akme Žalgiriui dar negali dėl traumos padėti ir Martina Vaitkutė. Tiesa, ją šį sezoną greičiausiai matysime. Rungtyniaujančią Žalgiryje patyrusi traumą yra krašto pozicijos žaidėja. Čia Emilija Glinskaitė, na jei šį sezoną, manau, teks dažnai imtis lyderės vaidmens. Viena iš pagrindinių žaidėjų jį buvo ir praėjusį sezoną šiemet. Ant jos pečių gulus dar didesnė našta, kaip ir ant Karolinos Parnauskaitės. Rankininkės, kuri dabar švystelėjo kamuolį vartų linktis, kol kas stringantis Garliavos SM kaskados puolimas. Dabar tuos strigimus nutraukė Evelina Čeverakaitė. Jos įvartis ir mažėja. HC Garliavos atsilikimas iki 3 įvarčių, 5-2. Simona Jaškūnaitė didžiąją dalį praėjusio sezono dėl traumos praleidusi rankininkė dabar. Taipogi, manau, Antanas Karbalius schemose užims daug svarbesnį rolę nei kad iki šiol. O čia ir minutės pertraukėlė, jos prašo vyriausiasis Akme Žalgirio treneris Antanas Karbalius, jo komandai pirmąjį rezultatų 5-2. Pirmoji minutės pertraukėlė Garliavoje eina į pabaigą ir rezultatas užaidus kiek daugiau nei 5 minutės 5-2. Akme Žalgiris merginas priekyje. Tarp kitko, Akme Žalgiris nuo 2014 metų organizuojamose LRF supertaurės varžybose jau 3 kartus kėlė taurę į viršų, vienintelį kartą 2015 metais būtent čia Garliavoje organizuotose varžybose pergalę šventė Garliavos merginos tuomet supertaurės finale įveikusios Kauno ekipa rezultatų 30-23. Praėjusiais metais, tarp kitko, būta bene atkakliausios kovos ir Akme Žalgiris merginos 32-31.
Dar vienas jos įvartis ir 6-2 priekyje Žalgiris. Audinga Kniubaitė patyrusi Kauno komando žaidėja vagė kamuolį, tiesa švysteli jį šiek tiek virš vartų Benita Šliupaitė. Dabar ragina savo komandos draugės šiek tiek galbūt susiimti, kadangi kol kas vaizdas ir šviesinantėje raikštė Garliavos ekipos tenkinti neturėtų. Po truputį čia Garliavoje renkasi jau ir vyrų finalo dalyviai. Vyrų finale matysime Kauno Granito Kario ir Klaipėdos Dragūno. Akistata. Dvi ekipos, kurios taipogi praėjusiais metais Lietuvoje lyderiavo. Na, be jų dar reikėtų paminėti be abejo Vilniaus Šviesos komandą, tačiau Šviesa pernai liko be trofėjų, tuo tarpu Granitas Karys ir Dragūnas bent po vieną titulą iškovojo. Moterų fronte praėjusiais metais dominavo Žalgiris, Evelina Džavarakaitė dabar pelno. Antrąjį atsiprašau savo įvartį ir mažina atsilikimą iki 3. Taigi pernai Akme Žalgiris susigražino viską į savo rankas, visus titulus. Sibet LRF taurės varžybose jos įveikė Garliavos ekipą, vėliau sekė pergalę ir LRF taurės varžybose, kurios įvyko Alytuje, bei moterų lygos finale pergalę sausų rezultatų 3-0. Pasiekė Antano Skarbaliaus vadovaujama komanda, čia Laura Žukovaitė. Nesugeba išnaudoti gana neblogos galimybės Benita Šliupaitė. Atremė varžovės metimą Emilija Glinskaitė ir čia pirmasis 7 metrų baudinys. Panašu, jog Džavarakaitė stos mesti baudino. Taip, Evelina prieš Gabrielį Janušauskaitį ir didesnių šansų Gabrielė čia neturėjo. Na, tikrai, manau, reikės laiko Gabrieliai įsivažiuoti šiame sezone. Praėjusiais metais daugiau jį gavo rungtyniauti galbūt moterų pirmosios lygos varžybose, kur žaidė Kauno Akme Žalgirio dublerės. Ten Gabrielė buvo pirmoji vartininkė, tačiau aukščiausioje lygoje gana retai gaudavo pasireikšti jį. Čia dabar aikštėje pasirodo ir dar vienas jaunas veidas Kauno ekipoje. Gabrielė Vaičiūtė. Aikštėje jai minučių šiame taipogi tikrai daugės, o Garliavos merginos sugrįžta į rungtynės Karolinas Parnauskaitė ir jau tarp komandų vos vienas įvartis. Žalgirietė savos nesuklysta lygioje vietoje, Rusnė Markinaitė paspaudžia dabar Greta Brukaitę. Rusnė taipogi praėjusiais metais rungtyniavo nedaug, tačiau nedaug rungtyniavo, sakyčiau, dėl tos priežasties, jog buvo patyrusi traumą. Net nebijojo, jog jau ir pernai. Rusnė būtų gavusi daugiau tų minučių aikštėje, jeigu viskas jai būtų buvę gerai su sveikata. Viena iš tų merginų, kurios ne šią, tačiau praėjusią vasarą žibėjo Klaipėdoje 17-mečių čempionate iškovota antroji vieta B divizione. Rusnė buvo viena tos komandos lyderių. Dabar kaip tik Markinaitė bėga į greitą ataką ir nepavyksta. Nepavyksta išnaudoti progos, tačiau pati ją ir susikūrė Markinaitė ir Miglius Astrauskas taipogi patenkintas panašu tuo vaizdu, kurį mato pastaruoju metu. Tai proga neišnaudota, tačiau jeigu lygintumėm, kaip atrodė Garliavos ekipa rungtynių pirmosiomis minutėmis ir kaip atrodo dabar, vaizdas tikrai pakitęs. Lina Abromavičienė, atsiprašau, Lina Lukoševičienė pasirodo aikštėje. O buvusi Abramauskaitė. Šiek tiek patirties turinti nešti, manau, ir drausmės į Žalgirio žaidimą. Čia viskas pagal taisyklės ir Gretai Brukaitė nepavyksta pelnyti dar vieno įvarčio. Apsigynusios Garliavos merginos vėl turi galimybę lyginti rezultatą. Greta Rinkevičiūtė. Stabdoma 9 metrų laisvas metimas. Greta taipogi, sakyčiau, viena iš tų žaidėjų, kurios šiemet bus po padidinamojų stiklų Kaskados komandoje Lietuvos moterų rinktinėje. Žaidžianti kairio krašto žaidėja. Evelina Džavarakaitė, Markinaitė ir Sparnauskaitė. Neklysta Garliava, Klaudija Šidlauskytė ir jos perdavimą perima Emilija Glinskaitė.
Klaudija Šidlauskytė jau pernai buvo ta mergina, kuri savo rankose laikė Žalgirio žaidimo vadžias centro pozicijoje rungtyniaujanti. Klaudija šiemet taipogi, manau, bus turbūt viena svarbiausių žaidėjų Žalgirio ekipoje. Lietuvos moterų rinktinė taipogi gauna savo šansą Klaudija Šidlauskytė, nors toje pozicijoje konkurencija tikrai yra nemenka. Yra ta pati Živilė Jurgutytė, rungtyniaujanti aukščiausioje Vokietijos lygoje, tačiau būta rungtynių, kur Klaudija kilusi nuo solelio, atrodė tikrai ne ką prasčiau, nei ta pati, mano jau paminėta Jurgutytė, o čia Gabrielė Janušauskaitė. Tokie epizodai turėtų kvėpti pasitikėjimo savo jėgomis jaunai Žalgirio vartininkai. Čia 9 metrai. Gabrielė Vaičiūtė. Stabdo mane leistinai. Na, minėjau apie tuos netekimus, kuriuos patyrė Žalgiris, tačiau bent jau dviem iš tų netekimų galima iš dalies pasidžiaugti, kadangi Dovilė Elčiukaitė ir Simona Kazlauskaitė dabar, kaip ir minėjau, pakeitus jau pavardę ir tapusi Kolosove, perėjo rungtyniauti į užsienį ir mano nuomonė į gana aukštą lygį, į antrą Vokietijos lygą. Taigi Lietuvos moterų rankiniui, manau, tai gali būti nemenka paspirtis. O čia Greta Burkaitė, dar vienas įvartis 7-5. Manau, jog tikrai antroje Vokietijos lygoje tiek Ilčiukaitė, tiek Kazlauskaitė turės gana neblogą treniruočių procesą ir žvelgiant iš Lietuvos moterų rinktinės pozicijų. Tikrai gali būti, jog Kazlauskaitė ir Ilčiukaitė atvyks į rinktinę stovyklą, netgi šiek tiek patobulėjusios. Emilija Glinca Žalgiris, tačiau išvykoje pralaimėjo 5 ir labai apmaudžiai. Nepratęsė savo europinio žygio. Viena iš Lietuvos ekipų savo sezoną Europoje jau pradėjo ir labai gaila, tačiau jį ir baigė. Kalbu apie Klaipėdos Dragūno ekipą su Islandijos Selfos klubu. Jau santykius aiškinosi Dragūnas, čia Karolinas Parnauskaitė klysta, Audinga Kniubaitė bėga į greitą ataką prieš ją Benitą Šliupaitę ir šį kartą jokių šansų Benitai Šliupaitė, Audinga išnaudoja savo susikurtą progą. Taigi Dragūnas išvykoje pralaimėjo varžovams iš Islandijos 6 įvarčiais, namuose atsirevanšavo vienu, tačiau tai reiškia, jog EHF taurės rungtynėse. Dragūno pasirodymas baigtas, savojo starto ten laukia dar 3 lietuviški vyrų klubai, apie tai po dar vienos minutės pertraukėlės. Visur nutrūko. Grįžtame į Garliavą, čia toliau tęsiasi Sibet LRF Super Taurės moterų finalo kova tarp Garliavos ir Žalgirio ekipų 9-6. Kol kas nuo rungtynių pradžios priekyje yra Žalgirietės, tačiau vienu metu pranašumas buvo ir didesnis, dabar vėl perėmė iniciatyvą Akme Žalgiris, Saudinga Kniubaitė, viena to spurto iniciatorių, dabar pelno dar vieną įvartį greitajame polime, kol kas nesustabdoma Kniubaitė. Na, anksčiau, kuomet susitikdavo šios komandos tarpusavyje,
Būdavo labai daug emocijų, būdavo daug labai kietos kovos, kol kas šiandien to nematome ir na, aš kaip pagrindinę to priežastį įvardinčiau, tai jog vis dėlto nebėra. Galbūt ir tos tokios didelės priešpriešos, kokia būdavo jį anksčiau, kadangi daug pasikeitusių žaidėjų, daug jaunų rankininkų atėjusių į abi komandas, kurios na, kartu rungtynėjo ir įvairaus amžiaus Lietuvos rinktinėse ir toje pačioje moterų rinktinėje, tai galbūt ta priešprieša yra kiek sumažėjusi, tačiau net nebijau, jog po kiekvieno tokio finalo, po kiekvienos rimtesnės po kiekvieno rimtesnio susidūrimo aikštėje ta priešprieša vėl turėtų įgauti pagreitį. Dešimt septyni. Priekyje Žalgiris, Elina Lukoševičienė. Puikus, tikrai labai puikus perdavimas Kniubaitai. Ir Audinga Kniubaitė labai universali žaidėja, galinti rungtyniauti. Na, praktiškai visose pozicijose dabar pelno dar vieną įvartį į Garliavos vartus. Kol kas Audinga Kniubaitė. Išsiskiria, sakyčiau, Žalgirio komandoje rezultatyvumu. Aglinskaitė, Rinkevičiūtėj. Rusnė Markinaitė trūksta galbūt Garliavos komandai tų aukštesnių žaidėjų, kurios galėtų švystelti kamuolį iš distancijos. Dabar Žalgiris gali sau leisti gintis tiesiog ties 6 metrų linijos susispaudus, žinant, jog na, apart galbūt Evelinos Ževerakaitės daugiau ką mesti iš toliau tikrai šiuo metu Garliavos komandoje nelabai yra. Na, nelabai tų aukštų žaidėjų matome ir Žalgirio komandoje, tačiau yra ta pati Lina Lukoševičė negali ir Klaudija Šidlauskytė užsukti kamuolį iš tolimesnės distancijos, tačiau nebeliko. Nebeliko Kazlauskaitės, nebeliko Inesos Svarbovi, kurios grasindavo vartams iš tolimų distancijų. Na, dabar dar vienas 7 metrų baudinys. Nemažą dalį įvarčių renkasi Garliava būtent nuo šios žymos. Ir Evelina Džavarkaitė dar kartą švystelį kamuolį tiksliai. Garliavos ekipoje pasirodo dar vienas naujas veidas. Kaip ir minėjau, Miglius Astrauskas ieškojo, kuo pakeisti išvykusią žaidėjas. Ir dabar aikštė 14-tasis numeris Paulina Vaitkevičiūtė. Ji, kaip ir Rūta Gervytė, atvyko į Garliavos komandą iš Alytaus. Na, Lina Lukoševičinė čia prižiūri. Rusnė Markinaitė be abejo sunku Rusnė prieš aukštesnę ir gal būt fiziškai stipresnė varžovę dabar. O čia išvesta. Jie taką Austėja Norauskaitė, kuri dar labiau didina savo komandos atotrukį. 4 įvarčiai, 12-8 priekyje. Čempionų titulą ginantis klubas iš Kauno. Emilija Glinskaitė. Dabar centro pozicija. Rusnė Markinaitė dešiniajame pusiau krašte. Taipogi šiaip Rusnė Markinaitė bent jau savo amžiaus rinktinėje žaidžia būtent centre. Tačiau na, tiesiog nėra kam žaisti kraštuose šiuo metu. Ir Emilija Aglinskaitė. Dabar gražiai sutraukta Žalgirio gynyba ir Emilijas Aglinskaitės įvartis. Lina Lukoševičinė vėl perdavimas Narauskaitė ir Narauskaitė klysta. Žengė į 6 metrų zoną, šiek tiek susipainėjo, panašu, jog savo pačios veiksmuose Austėja. Rinkevičiūtė, jos perdavimas Aglinskaitė, Markinaitė, gražiai, tarpa dabar neria Rusnė Markinaitė, nari vėl. Lyg ir priekaištų neturėtų būti Rusnė po šio epizodo, tiek jog nepavyksta išnaudoti susikurtos progos, ačiū pati ataka tikrai su logišku tęsiniu ir užbaigimu. Lina Lukoševičinė pasirodžiusi Žalgirio ekipoje, bent jau mano akimis tikrai vaizdo negadina. Puikus jos perdavimai, dabar tiesa blokuoja Evelina Džavarakaitė jos tolimą metimą, teko kalbėtis su Lina Lukoševičiene šiek tiek prieš šias rungtynes. Na,
apgailestavo Lina, jog neturi galimybės pilnai treniruotis su Žalgirio komanda, kadangi Šiauliuose gyvena jį. Čia greita Žalgirio ataka, Emilija Glinskaitė. Dar vienas augantis Lietuvos talentas, taipogi centre žaidžianti dešinę rankę, dabar mažina savosios komandos atsilikimą iki dviejų įvarčių 12-10. Kvėpuoja į nugarą Garliava, savo varžovams visų šių rungtynių metų ir nepaleidžia per toli jų į priekį. Burkaitė perdavimas Šidlauskytei. Audinga. Švilpukas stabdantis šiam Žalgirio ataką. 9 metrų laisvas metimas. Klaudija Šidlauskytė ir vėl surakina ją dabar Greta Rinkevičiūtė. O Burkaitės metimas skrieja pro šalį su kamoliu Garliava. Apsigina. Nuo dar vienos Žalgirio atakos sąlygina iš šių rungtynių šeimininkės. Na, puikios sąlygos Garliavoje tokiems renginiams kaip šiandien. Pamėgo Lietuvos rankinis Garliava, kaip ir Garliava be abejo mėgsta rankinį. Glinskaitė, vėl Rinkevičiūtė, čia 7 metrų baudinys, Lina Lukoševičina, taip, judėjo. Žalgirio aukšto ūgė ir dar vienas. Kniubaitė, perdavimas į kraštą Laurai Žukovaitėj. Ir klysta, vėl klysta Žalgiris, gražiai į ataką išeina Garliava ir Gabrielė Jonušauskaitė atremė Gretos Rinkevičiūtės metimą. Gabrielė galbūt stebuklų ir neišdarinėja vartose šiandieną, tačiau bent jau keletą kartų savoje komandą. Nuo praktiškai garantuotų įvarčių išgelbėjo. Rusnė Markinaitė ir toliau daro daug juodo darbo gynyboje, tikrai nelengva jai ten aukštai pakilus stabdyti atsitraukusias Žalgirio žaidėjas, tačiau tai daro gana neblogai. Narauskaitė, jeigu Žalgirio atakos baigsis tokiais metimais, Garliava gali būti patenkinta. Metimas iš pusprogės, metimas iš krašto, taip, karts nuo karto galima išnaudoti ir tokias progas, tačiau besiginančiai komandai tai, sakyčiau, laimėjimas. Ir Garliava gali lyginti rezultatą jau šios atakos metu. 12-11 trapi Žalgirio persvara. Rinkevičiūtė, Markinaitė. Na, Rusnės ir ateinančią vasarą kaip ir kitų. Šios amžiaus su grupės merginų laukia labai svarbi kova Klaipėdoje. Europos čempionatas iki 19 metų, ten visas būrys Eglės Šviesosios ant tauro merginų. Žalgirio berods nėra nei vienos rankininkės, kuri atitiktų šią amžiaus grupę, dauguma jų rungtynėjo kitose ekipose, čia Džavarakaitė ir lygu. Žalgiris atitrūkęs nuo pat rungtynių pradžios, dabar išvaisto savo turėtą vienu metu net 4 ir berods 5 įvarčių persvarą ir 12-12, mums be abejo visiems nuo to tik įdomiau, džiugu, jog nėra vienos komandos dominavimo aikštėje. Neringa Gudaitytė. Ir nesusikalba vėl tarpusavė Žalgiris. Garliava bėga į dar vieną greitą ataką ir jau priekyje juoda apranga vilkinčios garliavietės, jos kantriai dirba dabar abiejose aikštės pusėse, ypatingai gynybų, ir jeigu pozicinėme polime tikrai ne viskas puikiai klostosi Garliavai kaskadai, tai gynyboje tikrai viskas labai neblogai, ir kuomet apsigini yra galimybė bėgti į greitą polimą, šį kartą to padaryti nepavyks, tačiau vėl Benita Šliupaitė neleidžia kamuoliui įskrieti į savosius vartus ir likus žaisti 3,5 minutės priekyje. Vis dar Garliavos ekipa, rezultatas 13-12. Manau, pasitikėjimas savo jėgomis dabar Garliavos ekipai taipogi trūkti neturėtų.
Jos į susitikimą sugrįžo po labai sudėtingo starto. Ir rado priešnodžių prieš galingai startavusias žalgirietės. Karolina Sparnauskaitė, jos tikslų šūvis ir dvigubė. Garliavos pranašumas 14-12 sustojo. Panašu, jog sustojo Žalgiris. Čia individualiomis pastangomis dabar bando sulaužyti tiesiog varžovių gynybą Greta Burkaitė. Neringa Gudaitytė ir na, čia metimas, kuris vargu ar turėjo įkristi, tačiau Benitai Šliupaitai nepavyksta. Atremti tokio, na, tikrai, sakykime, ne visai pavykusio metimo ir kamuolys bet kokiu atveju atsiduria. Garliavos vartose 14-13 vėl minimalus skirtumas tarp komandų. Markinaitė. Neringa Gudaitytė dabar gaudo savo jaunesnę oponentę. Sparnauskaitė, na ir viską centru daro Garliava kaskadą, viskas iš vidurio, praktiškai nematome perdavimo į kraštus, tačiau pastaruoju metu tai veikia ir Garliava tikrai perėmus iniciatyvą 15-13 plus 2 priekyje Kauno rajono komanda po tikrai sunkaus šios ekipos rungtynių starto. Vargorkas tikėjosi, jog baigiantis pirmojo kėlinio laiko rezultatas bus būtent toks. Elina Lukoševičienė, na čia šiek tiek pritrūksta tikslumo, dar prireiks, manau, šiai patyrusiai žaidėjai laiko, jog susireguliuotų savo į taikiklį. Įdomu, jog Simona Jaškūnaitė dabar vėl stebi savo komandos pasirodymą nuo atsarginių žaidėjų solelio. Ji pradėjo rungtynę startę, tačiau dabar jau kuris laikas sėdė ant suolo ir įvartis. Įvartis, kuri pelno Gabrielė Vaičiūtė. Pirmoje lygoje Gabrielė Vaičiūtė gindama. Žalgiris su du garbę praėjusiame sezone tiesiog siautėjo. Dabar laikas pereiti jau ten, kur vyksta rimtesni reikalai, aukščiausia lygi Lietuvos moterų rankinė ir atstovauti čempionių klubui. Vienas įvartis tiksi paskutinioji minutė šiame kelinyje ir Garliavai nepavyksta surengti rezultatyvios atako. Žalgiris turi galimybę lyginti rezultatą. Dar šio pirmojo kėlinio pabaigoje Greta Burkaitė. Rusnė Markinaitė, na vėl pritrūksta šiek tiek fizinių, jeigu jai jog sustabdytų oponentę. 15-15 lygų ir paskutinį žodį. Panašu, jog šiame kelinyje vis tik tars kaskados merginos. Sparnauskaitė. Rinkevičiūtai, Šeglinskaitė. Emilija Glinskaitė, koks dabar jos įvartis, praktiškai uždarantis šį kelnį, nebelieka laiko Žalgirio atsakymų ir po pirmųjų 30 minučių plus vienas Garliavos 16-15 ir į Sibet LRF Super Taurės moterų finalą sugrįšime jau po ilgosios pertraukos, likite su Lietuvos rankiniu.
Taigi prasideda antrasis rungtynių kėlinis tarp HC Garliavos SM Kaskados ir Kauno Akmė Žalgiris ekipų. Po pirmojo kėlinio rezultatų 16-15 priekyje Garliavos ekipa atsilikinėjusi didžiąją dalį pirmosios rungtynių dalies. Pačia kėlinio pabaigoje sugebėjusi perimti iniciatyvą ir dabar turinti vieno įvarčio pranašumą. Dabar 2 minučių pašalinimas. Gabrielė Vaičiūtė siunčiama iš aikštės. Ir Evelina Džavarakaitė gali padidinti savosios komandos pranašumą. Dabar tą jį ir daro. Evelina Džavarakaitė didžiąją dalį įvarčių pelnė nuo 7 metrų žymos, tačiau bet kokiu atveju ji kol kas daro daug problemų Akmė Žalgiriui. Akmė Žalgiris ekipoje aiški, gana lyderė vienu metu buvo Audinga Kniubaitė, ypatingai greitajame polime. Na, čia techniniai nesklandumai, kurie netrukus turėtų būti išspręsti. Bet kokiu atveju rezultatas 17-15, bent jau toks jis turėtų būti. Netrukus šios problemos turėtų būti išspręstos. O kol kas Garliava SM Kaskada bent man palieka visai neblogą įspūdį. Rungtynių pradžia gana sudėtinga, tačiau vėliau perėmė iniciatyvą Garliavietės. Nieko sudėtingo, nieko labai įmantraus nežaidžia poliume Garliava Kaskada. 1-2 derinukai, praktiškai didžioji dalis žaidimo per centrą, tačiau kol kas Akmė Žalgiris merginoms tai per sudėtinga užduotis stabdyti Garliavos puolimo ir pačios žalgirietės. Pastaruoju metu šiek tiek klimsta varžovių gynyboje, na ir kol kas nerimo ženklų Žalgirio žaidėjų veidose nematyti. Manau, tas nerimas atsiras, jeigu rezultatas nekis, likus rungtyniauti mažiau laiko. Vis tik pradėti sezoną nuo pirmojo trofėjaus užleidimo pagrindiniams varžovams, manau, nenori Žalgiris. Jau praėjusiame sezone galime atsiminti, jog ne kartą iš labai sudėtingų situacijų gelbėjosi Akmė Žalgiris komanda tiek LRF toje pačioje super taurėje, tiek taurės varžybose. Jos naikindavo varžovių turimą solidžią persvarą ir galiausiai išvesdavo pergalės. Dabar jos vėl yra priverstos sėvytis oponentės. Aikštė Simona Jaškūnaitė vėl pasirodžiusi, nors pirmojo kėlinio antrojo pusėje jie ant suolelio pralaikė Antanas Karbalius. Ieško optimalios sudėties aikštėje jis, na, nebėra tokio didelio ar plataus pasirinkimo, koks jis buvo praėjusiais metais. Daug kas netgi jokaudavo, jog iš Akmė Žalgirio ekipos būtų galima sudaryti 2 ekipas, kurios konkuruotų dėl prizinių vietų Lietuvoje, tačiau šiemet situacija pakitusi, šiemet nemaža dalis tų lyderių jau nebe atstovauja Kauno ekipą ir nuo to ta konkurencija, manau, tikrai nesumažės. Lietuvoje, kaip matome jau dabar, Žalgiris turi problemų su Garliava, nors ir taipogi netekusi savo svarbių žaidėjų. Na, panašu, jog po truputį pavyksta sutvarkyti šį vieslentę ir bus galima pratesti šį mačą, šį susitikimą tarp 2 šiuo metu stipriausių Lietuvos moterų ekipų. Dabar dar ir kiekybinį pranašumą turės SM Garliava Kaskada, kuri įgyja po to, kai iš aikštės buvo pašalinta Gabrielė Vaičiūtė, viena iš jaunesnių Žalgirio žaidėjų. Panašu, kai viskas išsisprendė, galima tęsti toliau rungtynės. Rusnė Markinaitė asmeniškai ginasi prieš Greta Burkaitę.
Manau, visiškai logiškas ėjimas Audinga Kniubaitė. Na, tai yra mano nuomonė ta žaidėja, kuri padarys viską šiandieną, ką gali, jog Akmės Žalgiris iškovotų tą pirmąjį šio sezono titulą. Labai kovinga rankininkė visuomet, atiduodanti visą save, ar tai būtų Lietuvos rinktinė, ar tai būtų žaidimas Akmės Žalgiris komandoje. Markinaitė stringa dabar šiek tiek į varžovų gynyboje. Klaudijos Šidlauskytės ir Gretos Burkaitės. Pastangomis jį buvo sustabdyta. Emilija Glinskaitė. Karolina Sparnauskaitė ir vėl. Drausminga Žalgirio gynyba. Kol kas nepaliekanti tarpų ir erdvės. Kaskados gynybai. Audinga Kniubaitė kyla prieš Glinskaitę. Sparnauskaitė. Gabrielė Janušauskaitė išgelbsti savo ekipą nuo įvarčio dabar. Antroji komandos vartininkė šiuo metu Ugnė Kotryna Genevičiūtė ant solelio daro savosius namų darbus, jei realu jog savojo šanso. Išbėgant į aikštę dar reikės šiek tiek palaukti, kaip kol kas nesulaukė savosios progos ir Garliavos. Antroji vartininkė sugrįžusi į ekipą Greta Gorlova, kol kas Benita Šlipaitė. Stovi vartose ir tai daro taipogi visai neblogai buvo, galbūt porą epizodų, kur ne visai kaip sustovėjo Benita, tačiau iš esmės didesnių priekaištų jai Miglius Ostrauskas nemanau, jog turės po šių rungtynių. Na, Audingos Kniubaitės ten ties liniją ieškojo dabar žalgirietės, iš dalies surasti ją pavyksta. Na, Audinga Kniubaitė, kaip ir kalbėjau, tikrai gana įdomi žaidėja, galinti rungtyniauti įvairiose pozicijose, dažniausiai žaidžianti vis tik kairiajame krašte arba centre, turėjau meni tiksliau linijoje. Tačiau, na, buvo Miltonas Andersonas bandė ir žaisti prieš ranką blogajame krašte dešinėje pusėje. Tą patį kartais daro ir Kauno klube. Taigi, iš esmės abiejose kraštuose galinti žaisti Audingą, to pačiu dar ir linijoje. Per daug nieko nenusileidžianti savo varžovėms. Markinaitė gaudama Joškūnaitės dabar. Patirties daugiau vis tiek dar Žalgirio ekipos pusėje, čia daugiau vyresnių žaidėjų, o Rusnė Markinaitė dabar jau ir išnaudoja savo susikurtą progą. Klysta Žalgiris, Markinaitė, perdavimas Karolinai Sparnauskaitė, Karolina įvartis, Karolina Sparnauskaitė ir Antanas Karbalius jau turi galvoti, ką keisti savosios komandos žaidime, kadangi ir antrasis kėlinis prasideda Garliavos ekipos geresniu žaidimu, tai galima konstatuoti. 19-16 iki 3 įvarčių išaugo šios komandos pranašumas. Klaudija Šidlauskytė kol kas nepastebima dabar, jei pavyksta uždirbti 2 minučių pašalinimą varžovei. Justė Januševičiūtė buvo pašalinta 2 minutėms iš aikštės. Ir dabar jau kiekybinį pranašumą turi Žalgiris Simona Jaškūnaitė. Jos tikslus metimas. Ir, na, ko mažiausiai norėtųsi dabar, tai traumo. Ypač Simona Jaškūnaitė, kuri ilgą laiką nežaidė būtent dėl patirtos traumos. Panašu, jog viskas gerai Simona gali. Tęsti žaidimą 19-17. Aptirpęs. Na, Garliavos pranašumas po šios atakos. Vėl Sparnauskaitė, Glinskaitė ir Markinaitė atsitraukusios Rinkevičiūtė. Krašte Žavarakaitė linijoje. Sparnauskaitė. Bauda. Bauda stabdant Karoliną Sparnauskaitę ir su kamuoliu toliau išlieka SM Kaskada. Na, ten tolumoje jau ir Artūras Iškėnas su Klaipėdos Dragūno vyrukais. Klausimas, kokių nuotaikų į Garliavą atvyko šiandieną čia dragūniečiai. Kaip ir minėjau, startas Europos taurėje jiems nesusiklostė taip, kaip norėtųsi, nors
Panašu, jog Dragūnas šį sezoną pasitinka dar labiau sustiprėjęs, prijungęs prie savęs dar keletą pajėgų žaidėjų, apie tai pakalbėsiu, kuomet aikštėje jau bus Klaipėdos komanda, tarpu čia Karolinas Parnauskaitė, dar vienas įvartis ir prabėgus 5,5 minutės antrajame kelinyje 20-17. Ir nepavyksta dabar Gabrieliai Vaičiūtė išnaudoti savosios progos. Garliava mažais žingsneliais artėja savojo tikslo link, perėmusios iniciatyvą nuo maždaug antrojo kėlinio vidurio, dabar Garliavos merginos tvirtai, sakyčiau, laiko savo rankose rungtynių vadžias. Glinskaitės metimas blokuotas. Džonas Šiaučiūnaitė jau aikštėje, taigi pilno sudėties rungtynės dabar Garliavietės. Ir toliau. Atsitraukusios tie 6 metrais ginasi Akme Žalgiris merginos. Evelina Džavarakaitė perdavimą Šiaučiūnaitėj. Iš blogo krašto dabar priversta žaisti Džoną Čiaučiūnaitę ir jos metimas netikslus. Greita ataka ir tos atakos smaigalyje. Atsidūrusi Gabrielė Vaičiūtė panušok pelno antrąjį savo įvartį šiandieną 20-18. Na tikrai dar terpės įvairiausiams scenarijams yra Karolina Sparnauskaitė. Puikus jos epizodas. Pamačiusi, jog varžovės nespėjo išrikiuoti gynybos ir Benita Šliupaitė dabar sukelia ovacijas čia. Jau atrodė, jog kamuoliui nėra, kur daugiau dėtis tik įskrieti į Garliavos vartus po to, kuomet juos atakavo Audinga Kniubaitė, tačiau Benita Šliupaitė gelbsti savojo komandą ir išsaugo jai 3 įvarčių persvarą. 21-18. Emilija Glinskaitė, Kniubaitė prieš ją ir na, čia jau tie pirmieji apsistumdymai, galbūt dar ne visai pastebimi, tačiau Emilijas Glinskaitės ir Audingos Kniubaitės dvikova jau dabar. Po truputį gauna pagreitį, Jaškūnaitė, klysta Simona Jaškūnaitė, Džona Šiaučiūnaitė, na labai lietai bėga į priekį, tačiau pabėga ir pelno įvartį, varsdama griebtis vėl už galvos, sakime, Žalgiris ekipos žaidėjas ir gerbėjus. 22-18, jau 4 įvarčių pranašumas, autorių susikūrusios Garliavos merginos ir Žalgiris stringa. Žalgiris tikrai stringa pastaruoju metu čia Garliavoje. Na, žvelgiant į kaskados žaidimą, bent jau man net nepanašu, kad ši komanda būtų silpnėjusi tarp sezono. Puikiai, vėl gynyboje darbuojasi Greta Rinkevičiūtė, Sparnauskaitė bėga į ataką ir šį kartą jau Gabrielė Janušauskaitė. Janušauskaitė išgelbsti savoje komandą nuo įvarčio. Žukovaitė. Iš savojo krašto ir įvartės Laura Žukovaitė. Kairė rankė, Akime Žalgiris, dešinėjo krašto žaidėja, pelno labai reikalingą įvartį savoje ekipai. 22-19, 3 įvarčiai skiria komandas, laiko dar daugiau nei reikia. Kaip ir kalbėjau, patiems įvairiausiams scenarijams šiame mače. Jau matėme, jog Akme Žalgiris išvaistė tokį pranašumą pirmajame kelinėje. Manau, jog ir Garliava nuo to tikrai nėra apsaugota. Evelina Džavarakaitė, Markinaitė. Emilė Glinskaitė vėl Rusniai. Na, Rusnė, Emilė, Greta Rinkevičiūtė, praktiškai visos jo žaidžia be didesnio poilsio. Džavarakaitė griūdama sugeba išnaudoti šią progą ir pelno dar vieną įvartį. O Laura Žukovaitė, du iš eilės, dabar jau Miglius Astrauskas turi priekaištų savo merginoms, kadangi du kartus iš eilės labai panašiai. Jų gynyba išardė. Dabar Žalgiris ir Laura Žukovaitė. Du kartus iš eilės pasižymė tiksliais metimais.
Na, kartais netgi susidaro įspūdis, jog Garliava tiesiog labiau nori laimėti šiandieną. Elementarus faktas, jog Žalgiris nemetė nei vieną 7 metrų baudinio, tai na, bent jau man byloja apie tai, jog gana trūksta aktyvumo žalgiriečių veiksmuose. Garliava metė jų daug. Dabar panašu, jog 6 metrų zoną žengia Greta Rinkevičiūtė. Ne, 7 metrų baudinis, atsiprašau. Taip, 7 metrų baudinys. Skirta šią situaciją ir Gabrielė Janušauskaitė dar vienas išbandymas ir tą išbandymą jį atlaiko. Antras iš eilės geras Gabrielės epizodas prieš tai greitoje atakoje. Jį išgelbėjo savo komandą, dabar atrėmė ir 7 metrų baudinį. Na, turėjusi tokias mokytojas kaip Kristina Kvedarienė ir ta pati Evelina Stukaitė, Gabrielė turi dabar jau rodyti, ką per tas pamokas išmoko. Klaudija Šidlauskytė ir toliau. Klaudija šiandieną pristabdyta, o Laurai Žukolaitė trečią kartą iš eilės. Taip pačiai, nuginkluoti varžovių nepavyksta, tačiau kamuolys atšoka sėkmingai Žalgirio merginam Šidlauskytė ir tarsi išgirdusi apie savo pačios šešėlį. Klaudija Šidlauskytė dabar po ilgos pertraukos vėl pasižymi, vėl pelno svarbu įvartį Žalgiriui minus 2, žiūrint iš Kauno komandos perspektyvų bei prabėgusios. 12 minučių antrajame rungtynių kelinėje. Markinaitė. Rusniai tikrai sunkios rungtynės, o čia Glinskaitės ir Kniubaitės akistata. Jau prieš tai keliose atakose tikrai mačiau, kaip meiliai viena prieš kitą kovoja Audinga Kniubaitė ir Emilija Glinskaitė. Ta meiliai gauna pagreitį, kuo toliau to stipresnį. Na, vėl stabdomas rungtynių laikas. Rungtynių inspektorius įspėja abiejų komandų trenerius geltonomis kortelėmis. Ir Miglius Astrauskas ir Antanas Krabalius. Išvysta šiek tiek geltonos spalvos prieš save. Na, buja apeliavo į tą akistatą, kaip suprantu, tarp Audingos Knibaitės ir Emilės Aglinskaitės. Na, bet rūkstė Laima Bernatavičiūtė dabar vis dėlto išbėgtų į aikštelę ir ta kova dar labiau suaštrėtų. Tačiau taip neįvyks, Laimos Bernatavičiūtės nėra net ant atsarginių žaidėjų solelio į šiandieną. Kaip prieš šį sezoną Garliavai panašu, jog nebepadės. Markinaitė apie pasyvų žaidimą įspėtos Garliavietės ir Greta Rinkevičiūtė nesugauna į skirto perdavimo. Vėl Akmės Žalgiris po truputį kyla į kovą. Iš minus 4 belieka vos minus 2. Gabrielė Vaičiūtė neužtikrintai gaudo kamuolį jaunoji Žalgirio krašto žaidėja. Vietoj Burkaitės Lina Lukoševičienė. Šidlauskytė. Ant klaidos ribos. Žaidžia kaunietės. Klaudija. Ir čia bauda. Stabdant Audingą Knibaitę. Tolimas metimas. Lina Lukoševičienė pabandė laimę. Jos metimas blokuotas, Greta Rinkevičiūtė greitoje atakoje įvartis, vėl atstatantis 3 įvarčių pranašumą. Gynyboje Garliava išrikiavusi taipogi. Gana kieta užkarda ir Paulina Vaitkevičiūtė, komandos su naujokė, 1999 metų gimimo rankininkė. Nu, tikrai mano akimis gana ženkliai prisida prie tos tikrai neblogos. Garliavos gynybos dar viena klaida. Klysta Žalgirietės ir ką tik buvo plus 2, dabar 3 įvarčių skirtumas Garliavos komandai ir dar kamuolys jų rankose. O antrasis rungtynių kėlinis jau praktiškai pusėjo. Markinaitė bauda prieš ją. Pozicinė.
Garliavos SM kaskados ataka. Na ir klysta. Na ir klysta Garliavietis. Na, ieškoma dabar prie Kėlinos Lukoševičinės. Šia dvi minutės nebejotinai. Ne, atsiprašau, viskas tiesiog skiriama paprasta bauda, nors, na, man pasirodėjo gana šiurkščiai. Čia buvo stabdoma Lina Lukoševičinė. Greta Rinkevičiūtė viską padarė gana gerai, tačiau bet kokiu atveju įvartis krinta į Garliavos vartus. Gabrielė Vaičiūtė šiandien gana malonis, staigmena Žalgiriui. Jau berods trečiasis jos įvartis ir tikrai optimizmo jis suteikė jos pasirodymą šiandieną. Paulina Vaitkevičiūtė. Sparnauskaitė, Emilija Glinskaitė, Gretai Rinkevičiūtė. Gretai nepavyksta laimėti prieš Gabrielę. Ir Gabrielė emocingai palydė šią savo mini pergalę. Gabrielė Vaičiūtė, štai čia gali tapti tas X-faktorius. Jos žaidimas pastaruoju metu tikrai maloniai nuteikia Kauno ekipą. Du iš eilės jos įvarčiai ir ne. Klaudija Šidlauskytė, ne Greta Burkaitė, ne ta pati Audinga Kniubaitė, tempia į priekį Žalgirį, o viena jauniausio ekipo žaidėjų Gabrielė Vaičiūtė, kada ekipai to reikia bene labiausiai pelno. Trečiai įvartį iš eilės ir Garliava stoja. Janušauskaitė į priekį Audingai Kniubaitė pritrūksta dabar tikslumo Gabrielė Janušauskaitė ir Karolina Sparnauskaitė perima kamolį. Rinkevičiūtė. Emilija Glinskaitė ir įvartis. Emilija Glinskaitė vėl atstato dviejų įvarčių pranašumą Garliavai. Lietė dar kamuolį Gabrielė Janušauskaitė, tačiau atremti. Varžovės metimo jai nepavyko. Na, nieko kito čia ir nebuvo. Galima tikėtis dviejų lygiaverčių varžovių kova. Greta Burkaitė primena apie save šios atakos metu. Pirmajame kelinėje ji buvo aktyviai, ji buvo pastebima. Antrajame nebe tokia. Naudinga ir efektyvi buvo Greta Burkaitė, tačiau dabar epizodas, po kurio vėl įvarti į savo. Na, sąskaitą įsirašo jie. Sparnauskaitė. Neužtikrintai dabar žaidžia Evelina Džavarakaitė, klysta Garliava, Audinga Kniubaitė savo stichiją ir tą stichiją įverčia įvarčiu Audinga Kniubaitė lygų ir mūsų laukia fantastiškai įdomi rungtynių pabaiga. Migliui Astrauskui pasidarė visai neįdomu, jis prašo minutės pertraukėlės, jam reikia perikiuoti savo komandos žaidimą. Naujasis 2018-2019 metų sezonas, panašu, prasideda jau dabar labai įdomiai, reikia tikėtis jau ir vyrų. Finale bus neka, na, mažiau intriguojanti kova. Ten, mano nuomonė, yra šiek tiek ryškesnis favoritas, tačiau apie tai galbūt kiek vėliau, kadangi čia dabar pats smagumas, pats įdomumas. 12 minučių iki rungtynių pabaigos ir visiška lygybė švieslentėje. 25. Abi komandos
turėjo susikūrusios persvaras vieno ar kitų rungtynių metu. Pirmajame kelinėje Žalgiris atrodė rungtynių pradžioje, jog tiesiog bėgs ir pabėgs nuo savo šios dienos oponenčių. Antrajame kelinėje rungtynių vadžias į savo rankas jau buvo paėmusios Garliavietės. Dabar vėl visiška lygybė, atstatytas status quo ir Garliava rengia ataką apie pasyvų žaidimą. Jau įspėtas Garliavietės, Audinga Knibaitė. To jaus, manau, bus pašalinta už kietą žaidimą. Jau ne pirmą kartą matome ją tikrai kietai žaidžiančią prieš varžovės. Dar vienas teisėjas švilpukas. Karolina Sparnauskaitė, jos metimą atrėmė Gabrielė Janušauskaitė, antrajame kelinėje taipogi. Labai ženkliai, sakyčiau, prisidėjo prie to, jog rezultatas dabar yra išlygintas. Garliavos merginos ir toliau gynyboje dirba sukandusios dantis Paulina Vaitkevičiūtė. Tikrai taipogi gerą įspūdį paliekantį žaidėją be abejo gynyboje. Paulime kol kas jos svaresnio indėlio nematome. Šilauskytė. Visomis išgalėmis bandė išsaugoti kamuolį Žalgiris, tačiau to padaryti nepavyksta. Vis dar lygu, daugiau negu 10 minučių ir su kamuoliu. Garliava SM Kaskada gana ramiai prasidėjusios rungtynės, bet didesnių emocijų dabar jau tikrai įsibėgėjo ir mačas kaip ir įprasta žaidžiančiams komandoms labai įdomus. Gabrielė Janušauskaitė, bravo, Kristina Kvedarinė šiuo metu gali ramiai, manau, stebėti rungtynės. Jos patikėtinė jos mokinė, taip, manau, galima išsireikšti pastaruoju metu vartuose tikrai. Atrodo labai puikiai. Minutės per traukėlę. Jos prašo Antanas Karbalius dabar jau. Dešimt minučių iki rungtynių pabaigos, jeigu būti visiškai tiksliam, 10 minučių ir 15 sekundžių. Rezultatas lygus, taigi nėra garantijos, jog viskas ir baigsis su pagrindiniu laiku. Bijau sumeluoti, bet panašu, kad šiuo atveju būtų tiesiog iš karto metami 7 metrų baudiniai. Pabandysiu išsiaiškinti, galbūt per trukėlės kitos metų, ar tikrai nebuvo žaidžiamas pratesimas. Dabar Žalgiris veržiasi į priekį, Simona Jaškūnaitė. Plius vienas Žalgiriui po labai ilgos pertraukos veržiasi į priekį. Ši geltonai apranga vilkinti Žalgirio komandą. Vienas plius kaunietėms. Ilgą laiką besivijusios savo varžovės antrajame kelyje, dabar jos lygina rezultatą neilgam. Neilgam Greta Rinkevičiūtė, jos įvartis iš kairiojo atakos krašto ir vėl lygų. Bėga į greitą polimą Žalgiris, Audinga Kniubaitė su varžove praktiškai grūda dabar kamuolį į vartus Audinga ir Žalgiris po tos minutės per traukėlės į aikštę grįžta labai rimtai nusiteikęs. Vėl vienas įvartis plius kaunietėms, kurios gina praėjusiais metais iškovotą LRF supertaurę. Vėl reikia teisėjams pasitarti su sekretoriatu.
Na, kaip ir kalbėjau, jau transliacijos pradžioje penktus metus vyksta LRF Supertaurės varžybos. 2014 metais pirmą kartą vyko šis turnyras, šios varžybos. Tuomet Kauno Akmenės Žalgiris 38-30 nugalėjo Vilniaus SM Tauro kolegiją. Nuo to karto kitais metais Garliavo SM Kaskada jau iškovojo šią taurę 30-23 įveikdama Žalgirį ir nuo tada du metus iš eilės triumfavo Žalgirietės. 2016 metais Jurbarke Eglė Šviesa buvo įveikta 34-22, o pernai čia Garliavoje būta iki šiol pačios atkakliausios kovos 32-31. Pergalę tuomet šventė Žalgiris, šiandien panašu, jog išvysime ir šiuo metu stebime neką mažiau atkaklę kovą. 27-26 tokie skaičiai švieslentėje. Markinaitė. Ir Gabrielė Janušauskaitė, jeigu Žalgiris šiandieną iš kovos pergalę, ji tikrai galės būti patenkinta savo pasirodymu šiandieną. Čia 2 minučių šalimas ir 7 metrų baudinys. Greta Rinkevičiūtė siunčiama iš aikštės. Miglius Astrauskas grėbėsi už galvos. Na, prisipažinsiu, iš mano taško nesimatė šio epizodo. Ir tikrai negaliu vertinti, buvo ten bauda ar nebuvo, bet kokiu atveju dabar jau Klaudija Šidlauskytė prie 7 metrų žymos ir Garliava žaidžia be 2 savo žaidėjų. Šidlauskytė. Į vartės. 28-26 vėl. Labiau patyrusi Žalgirio komanda rungtynių pabaigoje perlaužinėjo panašu, jog mačą. Na, aišku, dar laiko labai daug, tačiau be 2 žaidėjų likusi Garliava dabar dar turi 2 įvarčių deficitą. Reikia dabar kuo ilgesnės atakos Garliavai. Rusnė Markinaitė. Stabdoma Burkaitės. Na, net ir mažumoje žaidžiančios dabar garliavietės turi galvoti, kaip pelnyti įvartį. Jos dabar sunkioje padėtyje ir dabar realu, jog gali būti nubaustos ir Žalgirio merginos. Taip, 2 minučių pašalinimas Audingai Knibaitei. Ilgai prašėsi to pašalinimo Knibaitė ir dabar, na, gauna jį tuo metu, kada tuo mažiausiai reikėjo Žalgiriui, turėjo 2 įvarčių, turi vis dar 2 įvarčių pranašumą Žalgiris ir turėjo 2 žaidėjams daugiau. Dabar tas kiekybinis pranašumas mažėja iki 1. Markinaitė ir uždirbtas 7 metrų baudinys Gabrielė Vaičiūtė savo žvilgsniu ir visa elgsena rodo, jog nieko aš čia blogo nedariau, tačiau teisėjas turi kitą nuomonę ir dabar jau Evelina Dževerakaitė. Ne Evelina Dževerakaitė, o Greta Rinkevičiūtė eina kautis prieš Gabrielę Janušauskaitę ir apatinį vartų kampą. Čia Gabrielė didesnių šansų neturėjo. Vieno įvarčio skirtumas 8 minutės lieka iki susitikimo pabaigos ir dabar abi komandos žaidžia nepilnų sudėčių. 28-27 tikras finalas 2 šiuo metu stipriausios Lietuvos moterų ekipos. Na, galbūt Eglė Šviesa SM Tauro šį sezoną pakeis šį nusistovėjusį faktą, o dabar Garliava apsigina ir sukelia ovacijų jūrą čia. Savo namuose, savo arenoje žaidžiančios garliavietės turi galimybę lyginti rungtynių rezultatą. 28-27 minusė 1 Garliavai, tačiau jos su kamoliu ir grįžo. Viena iš pašalintų žaidėjų į aikštę dabar. Netrukus po 10 sekundžių grįž ir antroji. Sparnauskaitė, Rusniai. Šį kraštą. Bauda. Na, yra Balčiūnė, nepasirodžiusi aikštė dabar. Sparnauskaitės metimas blokuotas ir Garliava išlyginti rezultato nepavyksta. Įtampa su kiekviena sekundė, su kiekviena minute auga vis labiau ir po truputį artėjame prie lemiamų rungtynių minučių. Kol kas dar klausimų vis dar daugiau nei atsakymų. Jaškūnaitė ir įvartis Simona Jaškūnaitė šiandien taipogi
Žaidžia užtikrintai, dar vienas jos įvartis, plius du Žalgiriui. Greta Rinkevičiūtė bauda polime. Nebejotinai čia dabar įsirėžė į varžovę ir išvaistytą galimybę priartėti dar per žingsnelį prie oponenčių. Žalgiris šiuo metu jaučiasi tvirčiau. Galima tęsti rungtynes ir panašu, kaip ir komandos dabar jau žaidžia pilnomis sudėtimis. Dviejų įvarčių pranašumą turi Žalgiris. Aktyviai ginasi Garliava Audinga Kniubaitė. Ir dviejų minučių pašalinimas. Dar kartą mažumoje žais Garliava. Balčiūnienė siunčiama iš aikštės šį kartą. Ir be abejo 7 metrų baudinys. Benita Šliupaitė nieko daugiau nelieka, tik traukti kamuolį iš savųjų vartų po šio epizodo. Ir Garliavos komanda balansuoja, sakyčiau, ties prarajos riba šios dienos rungtynėse. 30-27 Žalgiris atsilikinėjęs antrojo rungtynių pusėje. O dabar Audinga Kniubaitė taip, arbitrės mato Audinga, be abejo patyrusi žaidėja, žino, kada ir kaip prilaikyti oponentę, tačiau šį kartą tai neprasprūsta pro akis ir taip. Taip, arbitrės teisės Audinga Kniubaitė čia neleistinai stabdo oponentę 2 minutės be didesnių kalbų ir 7 metrų baudinys. Greta Rinkevičiūtė dar kartelį prieš Gabrielę Janušauskaitę. Pastarąją dvikovą. Greta laimėjo ir vėl į tą patį kamputį skrieja kamuolys. Vėl šiek tiek koreguojasi situacija. Iš 3 įvarčių lieka 2 ir vėl nebeturi kiekybinės persvaro Žalgiris. Labai svarbi Žalgirio ataka. Burkaitė Greta vartų, tačiau 9 metrų laisvas metimas. Prates ataka Žalgirietės. Simona Jaškūnaitė. Tiesiai Benita Šliupaitė. Dar vienas teisėjas švilpukas. Fiksuojantis neleistiną žaidimą. Dar viena galimybė Žalgiriui pelnyti įvartį nuo 7 metrų žymos. Jeigu pirmajame kelinėje tų 7 metrų baudinių praktiškai iš vis nemetė Žalgirietės, tai rungtynių pabaigoje vienas po kito ir Klaudija Šidlauskytė išnaudoja dar vieną progą. ...31-28, vėl 3 įvarčiai skiria komandas Rinkevičiūtė. Bauda prieš ją. Evelina Čeverakaitė, Rūsnė Markinaitė, vėl Evelinai. Dabar jau kiekvienos atakos metu privalo pelnyti įvarčius Garliavo. Rūsnė Markinaitė, puikiai, čia Rūsnė Markinaitė. Vėlgi įrodinėjo, jog ir ji yra pasiruošusi tapti viena iš svarbiausių savo komandos žaidėjų ateinančiame sezone. Rūsnė Markinaitė tokiu metu pelno labai svarbu įvartį savai komandai. Minus 2 Garliavai, plius 2 Žalgiriui. 3,5 minutės ir Žalgiris dabar mažumoje bando reksti savo ataką už 10 sekundžių. Į aikštę greičiausiai sugrįžo Audinga Kniubaitė, Greta Burkaitė. Bauda prieš ją 9 metrų laisvas metimas. Kniubaitė jau aikštė. 2-2 minučių pašalinimus užsidirbusi per labai trumpą laiką. Audinga dabar su kamuoliu. Dar viena bauda prieš ją. Na ir, sakyčiau, vienas svarbiausių kol kas šios dienos rungtynėse Žalgirio atakų. Įvartis vėl stipriai komplikuotų Garliavos situaciją. Audinga Kniubaitė pasėdėjusi porą minučių, žengė į aikštę ir kala labai svarbu įvartį Garliavos vartus. Atstatydama 3 įvarčių pranašumą Rinkevičiūtė žingsniai. Audinga bėga į ataką ir jau šios atakos metu, sakyčiau, gali būti atsakyti visi klausimai. Taip. Klaudija Šidlauskytė, įvartis 33-29, 4 įvarčių pranašumą turi Akme Žalgiris ir
Garliava balansuoja. Balansuoja ties pralaimėjimo riba. Miglius Astrauskas prašo minutės per traukėlės. Jo komandai dabar jau reikia mini stebuklo, norint išsigelbėti šiandieną. Rungtynių pabaigoje vėl šiek tiek labiau patyrusios Žalgirio merginos naudojasi, mano nuomone, tą patirtimi ir artėja prie to, jog apgintų LRF Super Taurę. Praėjusiais metais būtent čia Garliavoje jos kėlė šį trofėjų viršų šiemet. Artėjame prie to, jog vėl matysime tą patį vaizdą. Garliava tikrai kaunasi pagirtinai. Didelę dalį rungtynių net ir priekyje buvo garlevietės, tačiau dabar situacija yra tokia, jog mini stebuklo reikia Garliavai 4 įvarčius panaikinti per 2 minutės. Įmanoma, be abejo įmanoma, tačiau švelniai tariant sunku juo labiau, jog Žalgiris dabar greuna ir toliau sėkmingai šią. Garliavos ataka, joms reikia greitų įvarčių, joms reikia greito žaidimo. Rusnė Markinaitė daug jėgų atidavusi rankininkė per šias rungtynes, dabar tų jėgų galbūt kiek ir stinga. Garliavai, Emilija Glinskaitė, Rinkevičiūtė, 7 metrų baudinys, tačiau labai daug laiko ištiksėjo per šią ataką ir 2 minučių pašalinimas dar. Elina Lukoševičinė eina jau iki rungtynių pabaigos ant solelio, kadangi mažiau nei 2 minutės lieka žaisti. Greta Rinkevičiūtė prieš Janušauskaitę ar vėl tą patį kampą, ne, į priešingą. Dabar jau meta Greta ir 33-30. Daugiau nei pusantros minutės. Žalgiriui reikia žaisti drausmingai, Garliavai reikia spausti. Elementari logika. Laiko lieka labai nedaug. Tiesa, Žalgiris šiandien klydo. Klydo ne kartą ir tų klaidų. Dabar reikia tikėtis Garliavai šiuo metu. Minutės per traukėlės prašo Antanas Karbalius. Jo vadovaujama komanda panašu jog ir šiandieną. Sučiups laimės paukštę. Kiek daugiau nei minutę lieka žaisti iki šio finalo pabaigos ir Akme Žalgiris dabar jau tik pačios gali taip susikomplikuoti savo situaciją, jog nešvestų pergalę šiandieną. Garliava SM Kaskada sudėtingoje situacijoje, o Greta Rinkevičiūtė savo pasirodymą baigė. Šiandieną baigė 2 minučių pašalinimu. Kaip ir kalbėjau, rungtynės prasidėjo labai ramiai. Be kažkokių didesnių emocijų, tačiau joms persiritus į antrą pusę įsismarkavo abiejų komandų žaidėjos ir sezono pradžia tikrai, sakyčiau, gaunasi vykusi įdomi kova, kieta kova tarp Akme Žalgirio ir Garliavos Kaskados. Šį kartą panašu, jog pergalę vėl iš kovos Akme Žalgiris, tačiau sezonas ilgas, lieka dar 2 titulai, dėl kurių tikrai
kausis šios dvi komandos, tai yra LRF taurė ir be abejo Lietuvos moterų rankinio lygos čempionų titulas. Na, bus šie trofėjai šį sezoną dar lieka prieš akiją. Tai tik sezono pradžia. Karolina Sparnauskaitė. Ir dar kartą apsigina Žalgiris, skuba į greitą ataką jos, Greta Burkaitė. Ir į deviniukę išvalo dar paskutinius savo ratiknilius iš vartų kampo Greta Burkaitė. 35-30 rezultatas, sakykime, galbūt ir ne visai atspindintis tai, kas vyko šiandieną čia. Garliavoje, tačiau pergalę. Pergalę iškovoja Akina Žalgiris būtent tokiu rezultatu, jos apgina. LRF Sibet super taurė. Ketvirtą kartą iš penkių. Būtent Žalgirio merginos skels šią taurę į viršų visai netrukus. Šias rungtynės jums stebėti padėjo sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Apdovanojimų ceremoniją vis dar galite ir toliau stebėti. Netrukus po apdovanojimų ceremonijos startuos ir vyrai. Dar kartą jūsų pirmas savaitės finalas.